Pagaminta kaip namuose. Zigmas. Daugiau žuvies ant kiekvieno stalo. Nu tai ką tu padarėjai telefonui? Tuoj pradės skambinti klientai. Telefono aš dar nei pirštų nepaliečiu. Tai paliesk nors dviem. Stovi. Oh, Jurka, mums reikia pavadinimo. A ko taip? Nu tai ko, įmonės pavadinimo. Kaip mes pristatysim, kai klientai skambins, ką mes ant vizitkių rašysim? Ai, tiksliai. Ir aš manyčiau, kad turėtų būti kažkas tokio įsimintino, tokio susijęs su vestuvė, ilgalaikio, nepamiršt. Va, laimingiausia diena, kaip tau? Ką? Nu, ne, kad reikia kažkokio tokio angliškai, kad skambėtų, žinai, taip versliau, va, taip, jo, tokio. Žinai, kaip visų didelių įmonių pavadinimai angliškai taip gražiai skamba, nieko nesupranti, bet kaip gražu. Jo, gražu, tikrai. Jo. O kaip angliškai diena? Diena. Naktis tai žinau, bet... Ai, o kai mes įėjom į bizą, kaip ten su mumis pasisveikino? Ne. Danguolė prisiminiau. Ne. O kaip kalbos komisija? Jįgi nepraleidžia pavadinimus, o anglišką kalbą... Ne. Pamirškim. O lotiniškai? Lotiniškai? Lotiniškai leidžia. Dies vadebnaja. Čia lenkiškai ir latiškai tu pasakėjai. Viskas, telefonas prijungtas. Labai gerai, Petreli, labai. Jurka, klausyk, mes galim tą spintą kur nors perstatyti ten. Ta prasme, kad sektuvai matytųsi, galvotų klientai atėjo, kad mes čia daug darbo turim užsijėmę. Da. Klausyk, tavo fengšui leidžia ją perstatyti bent jau va ten. Ne, fengšui. Petrai, spintelė, patraukiam atgal. Tu negaili, tu mano nugaros gyvenimą. Ai, Jėzu, kad tu čia man negaili. O čia, kad čia prikrauta. Tai čia nieko nėra kažkas. Kaip nieko, da, pasižiūrėk. O? Medeikos meškeris nežinojo, kad jis žvejoja. Ne. Jisai ne žvejoja, mano Robertas, čia yra ne jo. Ir kad visi vyrai tam tikra prasme žvejoja, kad jį galėtų pabėgti nuo mūsų ir užsimti savo reikalais. Bet būkime atviri, kada jie paskutinį kartą parnešė namo žuvies. Petrai, ką? Nei Robertas žvejoja, nei jis valgo žuvies, čia tikrai ne jo. Gerai. Tai paslėpkė, magis nemato širdies neskaudą. Nu, tai aš ir paslėpsiu. Bet pasitra. Liucija Saulis tavęs ieškojo, atrodė įsiutęs, bet nelabiau nei paprastai penktadienį keistai veikia. O kas čia tokia? Čia mano sesuo Inga. Monika, Inga, susipažinkite. Rimtai, jūs giminės. Taip, mes turime bendrų genų. Čia Monika, mūsų administratorė. Mhm. Nelabai aišku, kaip dirba. Tai tu tai sesuo, dėl kurios vestuvių Liucija šitiek stresuoja. Išeina. Saldainuką? Kurios vestuvių Liucija šitiek stresuoja. Išeina. Saldainuką? Aha. Gal tu. Monika? Paskambink, Matui, man čia to iš jo labai reikia. O kas čia tokia? Inga, mano sesuo Antanas. Sesuo, rimtai? Na taip, ir mes neturim laiko, kad aš nekučiuotis, taip? Gal norėtum, aš tau parodyčiau, kaip dirba ketvirtoji valdžia? Žinok, norėčiau. Ir dar norėčiau labai... Labai tuomet norėčiau parodyti. Gerai, parodysiu. Vaigu! Labą dieną. Šiandien visi tavęs labai ieško ir aš turiu tau labai svarbų klausimą. Kokį? Kurią dieną man rezervuotis į Lauros Narbutaitės ir Mato Vaigaus vestuves. Matai, nu nepabėk! Autografą palik!
tobula. Susitariau su Liucijos portalu, po pietų jų atsiunčia žurnalistus daryti su mumis interviu. Jūsų, tai taip greitai, mesgi nieko nesusitvarkėm iki galo, kaip čia dabar jie vokiai? Ne, tai svarbiausia yra sudaryti darbo įspūdį. Taip, dokumentai, telefoniniai skambučiai, visa kita, o tokį gerą bardaką reikia padaryti, gerai? Gerai. Ne, nu tu turi patirties, jeigu tu sakai, tu žinai. O, mintis. Aha. Kol aš kalbėsiu su žurnalistais, aha, tu, Ali, ateik pavėlavusi, va, papkių pasiimk dokumentų ir sakyk, kad reikia kuo skubiau už mėnesį padaryti ataskaitą, pavyzdžiui, kuk, už 20 vestuvių. Ir neturim visai laiko kalbėti, todėl kad už durų dar vienas užsakovas. Ne, geriau du užsakovai. Pala. Dabar tu man paaiškin. Taip. Kodėl aš ateinu, o ne tu ateini, ką? Aš tau kas sekretorė kokia nors? Nu, tai verslą sugalvojau aš. Aha. Taip. O visą darbą kol kas padariau aš. Kas mums šitą intervą sutarė? Mhm. Nereikia čia paputuotis, gerai? Mhm. Mums reikia asistentų. Tai kaip čia mes dabar atrodysime, kad mes čia papkės ir visokius dokumentus nešiojam? Aha. Nu va, viskas, aš pabaigiu. Mhm. Ką tu pabaigi? Ką tu gali pabaigti? Petrai, va kur asistentas. Mm? Gerai, aprengsim į medeikos kostiumą. Kokį nors, kad solidžiau atrodytų, ne? Pudros eik atnešk. Kažką reikia su tais tavo plaukais padaryti. Kokie mėly tavo kolegos. Neapsigauk, čia tik pirmas įspūdis. Kodėl taip sakai? Nu, tai matai, ko tai. Galiu pas tave pas... Oi, atsiprašau. Čia mano sesuo Inga, susipažinkit. Labas. Labas. Žinau, jinai daug gražesnė, lėsesnė už mane, net nepanašu, kad mes giminės. Ne, visai ne, aš sakyčiau, jūs netgi panašios. A čia yra Matas, mūsų redakcijos geriausias fotografas, o dabar dar ir žvaigždė, ir gero modelio sužadėtinis. Nepradėk, Liusė. Tai ką, negi galvoji, kad niekas nepamatys. A čia rimtai tuokitės jūs taip? Toli gražu. Mm. Aš su Laura dar tam nepasirengęs, jeigu ką. Aišku. O tu? Iškeliauji kažkur? Taip, iškeliauju. Su draugais į spa. Į spa? Taip. Tai gal tada netrukdysiu. Labai buvo malonu. Tikrai. Tai gal ir netrukdyk tada. Gerai. Nu kas? Kas čia buvo? Nieko. Viską turi man papasakot. Nieko nepasakosiu. Ir nepamiršk. Atidarai duris švelniai, taip? Atvedi juos čia į svetainę. Ir pasakai, ponios Jūratės ir Danguolės asistentas. Supratai? Neturėtų būti pagal abėcėlę, ką? Tai koks skirtumas, tiesa, kas yra svarbiausia. Kai aš tau duosiu ženklą, perklausyk. Girdi? Atbėgi ir sakai, atsiprašau, turiu skubiai paimti papkę su paskutiniu 30 vestuvių ataskaitų. Supratai? Nelabai. O, jie jau čia. Labą dieną, prašom, čia užėkit, aš esu ponių Danguolės ir Jūratės asistentas. Viskas sumaišęs, senas vabalas. Ponių Danguolės ir Jūratės neskamba. Labą dieną, aš esu Jūratė, kompanijos įkūrėja ir savininkė Labukas. Sveiki, sveiki, aš Danguolė, bendra savininkė ir lygi partnerė. Tai prašom, jaukiai įsikurkite. Ateikis, tai čia. Prašome. A, jūs žurnalistai, dabar tik supratau, viešpatė, visai iš galvos išgaravo tiek darbų. Labą dieną. Labą. Aš labai atsiprašysiu už tą betvarkę, žinote, tiek paskutinių metų užsakymų klientų, kad nespėjame susitvarkyti. Išsiųsta. Gerai. Dabar viską pasakok, kas vyksta tarp tavęs ir Mato. Nieko nevyksta. Ar tikrai, kaip jis į tave žiūri, Liucija? Nu, koks skirtumas, kaip jis į mane žiūri, nenusišnekė. O kaip tu žiūri jį?
Jis turi merginą. O tu savaitgaliu išvažiuoji su Roku. Ar aš klystu? Spasa draugais. O kam man reikėjo sakyti? Tai daug paprasčiau negu aiškinti viską nuo pradžių. Gerai, bet man atrodo, kad jūs nerealiai vienas kitam tinkat. Inga, man atrodo, kad tau laikas namo. Įsivaizduoji, kokia būtų laiminga. Laikas namo. O tėtis, o teta Danguolė. Eit namo. Gali eit namo. Prašau. Gal sutiksiu Matą pakeliui? Matą pakeliui, eik namo ir viskas. Dieve. Mūsų koncepcija yra šeimos tradicijas pritaikyti verslui. Ir aplenkti konkurentus. Na, aš sakyčiau, juos sunaikinti. Nes konkurentų mums nereikia, greit jų visai nebeliks. Nors mes ką tik pradėjome. O kaip jūs pasidalinate pareigomis? Nu, aš esu atsakinga už strategiją, verslo stabilumą ir klientų aptarnavimą. O aš taip pat ir dar atsakau už finansus ir tiekimą. Ar mokestinė aplinka palanki jūsų tipo verslui? Ką? Nesvardačiau. Ar mokesčiai ne per didelė? Mokesčiai, ką mes durmės kubėjai, kad mokėtumėm mokesčius. Oi, ta mano partnerė Danguolė su tokiu jumoro jausmu, nekreipi dėmesio, jinai nieko nesusigaudo buhalterijoje. Mes vat kaip tik dabar vat skubiai turime priduoti krūvą ataskaitų. Krūvą ataskaitų! Kažkaip dulkių šiandien daug. Taip, aš praeitą mėnesį, žinokit, turėjom bent 40 šį mėnesį. O aš maniau, kad jūs ką tik pradėjote verslą. Taip, mes jį pradėjome visiškai neseniai, bet atsiprašau. Ar galima čia glaušiu šiek tiek? Ačiū, galima glaušiu. Aš manau, jau turim. Ačiū už pokalbį. Visa gera. O čia ką, tai čia taip viskas? Teatrai, o tu kur buvai? Taigi turėjai su ataskaitom ateit. Tai kad jūs pačius visą mano tekstą už mane pasakė. Kas čia vyksta, motin? Robertukai, kaip tu laiku grįžai? Žinok, mes su Danguolė pradedam verslą savo ir ką tik buvo brenda su sklaida. O jau tik nieko tu manęs neklausinė. Kaip suprasti, penktadienis vos po pietučių ir redakcija tuštutė. Tuštutė kaip tavo galva, Monika. Kur žmonės? Matas ir Liucija dar yra. Jie vėliausiai pasirodo, bet paskutiniai išeina. Tikrai norėčiau, kad tai būtų tiesa. O visi kiti penktadieniais darbą imituoja valandą trumpiau. Iki. Kad kiek ir būčiau paganas, Monika. Liusia, likom tik mes dviese, visi išėjo namo. Aš tai laukiu, kol manęs atvažiuos pasiimti. Draugai į spa. Taip, o ko tu dar čia? Tai aš vienas namė, Laura, tiesiog išskridusi madų savaitę, tai galvoju, apsidirbsiu darbus. O, Laura. Mano draugai. Labas, Laura. Kas nutiko? Ne, aš dar darbe, kaip skrydis. Aš jau pasiruošusi. Tai gerai, paskambink tada vėliau. Kągi, palauksiu. Bučiuoju, iki. Iki greito, bučkis. Nuskrido laimingai. Mano draugai vėluoja kažkas mašinai. Tai ką veikiam? Thank you.
Kaip verslas, motin? Verslas? Uh-huh. Verslas. O kaip žvejyba? Gerai. Na, tai jo, suprantu. Gerai. Labai gerai. Radau tavo meškerę su kabliukais. Nuo kada pradėjai žvejoti? Nesupratau tavęs, Jūratė. Nesupratai? Tai žinok, ir aš tavęs nesuprantu. Tokia naujiena, tai o kur tu čia žvejoji? Kurioj vietoj? Kurioj? Ten galbūt? Va čia? Ne, va čia, kur žvejoji? Ir tiek daug namo parneši žuvies. Viešpatie, kiek daug tu parneši namo žuvies. Ir jokio kvapo nėra žuvies, tu įsivaizduoji. Tai čia taip greitai nusiprausi. Kaip įdomu, tai kokias tu žuvelės gaudai, ką? Labas rytas. Labas rytas. Labas rytas. Nu, mažuliukas. Taustėt. Sveika. Kas vyksta? Mam? Kas vyksta? Va, kas vyksta? Pasirodo, tavo tėvelis turi naujų pomėgių. Tai gal paaiškinsi šeimai? Mama, taigi čia Juliaus meškerė. Reikėjo atlaisvinti mašinų vietos, tai parnešiau namo. Pareiginga kokia. Visų kambariai. Gerai. Ir toks šaltokas rytas, kažkaip, sakau, Robertai, atsiprašau, netaktas iš mano pusės. Kaip aš galiu tavim abejoti? Nieko nebejūrate, viskas gerai. Sakau, tai gal arbatas? Vandens dar. Vandens, dar. Prašau. Tėti, nereikia. Žinau, kad meškerė tavo. Ir mamai pamelavau tik tai dėl to, kad mačiau, kaip tave ėda. Nu, tu žinai, ta mūsų mama kartais. Žinau. Dukryt, šiaip tai ačiū. Lieku tau skolingas. Va šito, tai nepamiršiu. Bet kada, prašyk visada. Gerai. Tai aš. Labas, Liucija. Atsiprašau, kad vėluoju. Tai nieko tokio. Gal jau pasakysi, kur važiuojam? Jau sakiau. Paslaptis.